Pirmoji Kauno technologijos universiteto dūzgė ištaškė pasilinksminti ištroškusius KTU pirmakursius. Kitaip tariant, pirmakursiai rugsėjo pirmąją atšventė kaip reikiant. Labai puikiai viskas, va, aš su damu atėjau. Viskas labai super. Abiejose aukštose, ko nori, tik gali gal. Daug žmonių, daug garso, daug šviesų, gal smagu visai. Labai linksma, gera muzika, geri draugai, gera aplinka. Šiandien laukia programa išskirtinė pirmakursiam, kadangi svarbiausias uždavinys yra vienas. Pabūt kartu, susipažinti vienas su kitais, vieną fakulteto studentai su kitais susipažinti. Be abejo laukia didžiai, be abejo laukia gyva muzika, be abejo pačioj pabaigoje laukia šiandienos žvaigždė, šiandienos Kauno simbolis Linas Adomaitis. Studentų tūksuose visą laiką yra smagiausiai koncertuoti, bent jau man asmeniškai. Nes žmonės ateina nepavalgyti buterbrodų ar dar kažką tai ten, bet jie iš tikrųjų klauso, įsilieja į judesį, kartu dainuoja. Tai yra labai nuostabu. Ko palinkėtum šiemetiniams pirmakursams? Nenumirti iš bado, turbūt. Ir neužmiršti, turbūt, savo pirminių svajonių. Fuksams susicementuokit gerai. Susiraskit draugų, įsiliekit į judesį, siekit savų tikslų, nebėkit iš paskaitų. Būkit laimingi, iš tikrųjų visą laiką darykite tai, kuo tikite. Ir siekit jo, čia studijuojat neveltui. Visa laimė, kad rugsėjo pirmoji šeštadienį, nes į pirmą paskaitą šie jaunuoliai tikrai nebūtų atėję.